iniciatyva ir vis tiek sentimentai, prisiminimai. Labai gražu ir šokėjas, visi elementai kaip tikrų rungtynių. Manau, mums pritrūko paprasčiausiai soliuko, nes turėjom tik 5-6 žaidėjus, tai jaunimas mus palaužė gale. Yra pavyzdys visiems kitiems miestams, kad krepšinis ir sakau, su ta visa istorija koreliuojasi, tai labai puiku. Visi mes arba žaidėm vieni prieš kitus, arba žaidėm kartu vienoje komandoje, tai manau, kad toks surinkimas senbuvių duoda paprasčiausiai malonius prisiminimus ir tai yra labai svarbu. Tikrai smagu sutikti senus draugus ir pasižaisti tarp jaunimo, aišku, nėra lengva tarp jaunų žaidėjų. Tris kėlinius bent atsilaikėm, kažkiek apylėgiai, paskui jie, aišku, įjungė aukštesnę pavarą ir nutolo, pabėgo, sumėtė, sudėjo. Šiaip smagu tikrai. Su kuo buvo žaisti smagiausia iš šių legendų? Žinau, sunku įskirti kažkaip. Virgis ir Vydis. Aišku, čia daugelio žaidėjų nėra, negalėjo atvykti, bet šiaip pačias Tomas. Pagaliau sostinės ta žvaigždžių komanda laimėjo, nes pastarėjai rezultatai prie tų metų, man atrodo, ten vis praloždavo. Tai treneriai būtent akcentavo, kad SKL ta rinktinė pati nėra laimėjus, tai šiandien reikia būtinai jau laimėti kažkaip. Buvo mažai varžovų, aišku, vis tiek amžius jau ne tas, kad bėgtų su jaunais darnais, nu tai paprasčiausiai bėgom, stengiamės kažkiek pirmus du kėlinius laikės, bet po to šiek tiek pavargo ir pabėgom. Malonu, kad susirenka tikrai ir sostinės krepšinio mėgėjai, ir šiaip žinomų žmonių matėsi, tai tikrai šauni šventė ir, manau, gera idėja visa. Toliau propaguoti, toliau kuo daugiau surinkti entuziastų ir tikrai jaunimo ir vyresnių, žinau, kad žaidžia tikrai daug vyresnio amžiaus žmonių, tai va, Skaisgirys, 50 metų, tai yra dar daug legendų, su kuriom aš žaidžiau Vilniaus legendų, Matulis, Kučiauskas, ir kiekvienais metais matau vis jaunesnių atsiranda jaunuolių, dar žaidžia, nu tai labai puiku iš tikrųjų.